Šta boga je? Katastrofa. Ka? Katastrofa. Esam Latvijoj, visai ne per toliausiai nuo Lietuvos sienos. Demonstruojam Mzuri. Demonstruojam Mzuri Latviams. Važiuoju su Massey Ferguson'u. Koksai jis, čia aš nemoku tų modelių jų. 7726 lygtai su Dyna 6 dėžė. Darbinis greitis apie 10. Vakar pradėjom sėją. Čia tai pasėta iš viso per vakar ir šiandienos. Vakar pusę dienos realiai, kol viską nusireguliavom, kol viską pasidarėm. Pusę dienos praėjo. Realiai dabar turim 38 hektarus pasėję, sutvarkytą navigaciją, vakar visą dieną teko važiuoti be RTK, kortelę tik tai reikėjo pakeisti, kad būtų su latviškais duomenimis internetu, tokios bėdelės tik tais, šiaip va, gazuojam, spaudžiam, Mzuri atlieka labai puikų darbą iš tikrųjų šituose laukuose, šitie laukai nebuvo dirbti 3 metus, kaip pasakojo agronomas ir kol kas turim labai puikų rezultatą. Rytoj laukia mūsų pupų laukas, nežinau, apie 10 hektarų gal teks pasikeisti gale nuragėlius susėjimą, kad į vieną eilutę tartų. Šiaip oras puikus, sausa, tačiau šituose laukuose, kadangi jie nebuvo dirbti 3 metus, tai susikūrė tą fauną, kviečių pridygė, varpučio, ko tik nori, čia žodžiu, sliekų irgi labai daug. Na, čia dabar spausti, turbūt šitą. Atsikeru tam naują. Atėjau lėliau į mano. Kompiuteris rodo palei navigaciją, kad per valandą, per darbo valandą galim užsėti iki 2,5 hektarų. Čia tik važiuojant skaičiuoja, kurio sąnaudos realiai vakar pasėjus 24 hektarus, į baką susipylėm 250 litrų, bakas buvo pilna žinoma, tai galim teikti, kad beveik apie 10 litrų, 10-11, viskas žinoma priklauso nuo lauko, šiame lauke netgi iki 9 nukrenta, kadangi lygus ilgas laukas. Variklis nėra apkrautas, apie 60-70%. Dirbam 1800 apsukų diapazone, galėtų būt Dyna VT transmisija, manau, dirbtų kur kas mažesniais sūkiais ir
kur kas mažesnėmis kuro sąnaudomis. Nu, gal neženkliai mažesnėmis, tačiau tikrai pakankamai turėtų būti mažesnės. Kabina visai Mass Fergusono patogi. Viskas sudėliota vietoj, truputėlį erdvės pasitrūks, man trūksta, pripratęs prie didelių kabinų. Ir trūksta kur nors, kad telefoną būtų galima pasidėti, nes dabar tenka įsikišti tarp sėdynės keleivio ir čia laikyti. Šiaip traktorius kaip traktorius. Iš tikrųjų čia yra S modelis, tai turim papildomą ekraną. Čia dava navigacija, galima kameras įsijungti, viso busą pasijungti, kokio nors padarbo. Šiuo metu naudojama navigacija. Čia turim Anzurio kompiuterį. Tai to pačio traktoriaus valdymo visą programavimą. Pirmą kartą vairuoju Massey Fergusoną. Pradžiu galvojau, kad nepatogus, kada nemokėjau su pačia dėžė elgtis, su programavimais visais, pasikeist valdymą truputėlį. Tačiau per vakar dieną telefono pagalba pavyko susisiekti su Evos atstovais, išsiaiškinti visus niuansus, kaip ką daryt, kaip ką nusireguliuot, kad būtų patogesnis darbas. Tikrai pavyko viskas puikiai. Ūkis, kuriame demonstruojame šiuo metu, šią būtent sėjama, yra 5500 hektarų. Iš tikrųjų vaizdelis labai gražus atvažiavus į kiemą. Vien klas technika, kaip minėjo, viskas yra tiesiai iš gamintojo, užsakinėjama technika. Yra keletas valtrų, bet tai ten jie viena purškelį, tai kita vandenį vežioja, tokius paprastesnius dalykus atlikinėjo. Iš tiesų, ūkis tikrai paliko gerą įspūdį. Bokštai, angarai, tenai susakė tvarka. Čia kažkas turėtų būti tikriausiai, bet nėra. Test bandymas, ar atlaikys mano kamerą masėjaus metalinės konstrukcijas. Viskas pavyko puikiai. Dabar trumpai apie pačią sėjimą, nes nemažai komentaruose klausia būtent apie šią technologiją. Gal šiaip susuksim ir papasakosim, kaip viskas vyksta čia. Tai būtent šie noragai prapjauna dirva, tuo pačiu išpurena ją, tą tarpą, ir pro čia iškrenta trašos norimos. Vėliau eina prispaudimo ratukas, prispaudžia, bei seka išsėjimo noragas. Šiuo metu yra uždėtas
su dviem skylėm, kviečiams, javams. Rapsui, pupom bei žirniams naudojamas su vienu. Ir sėkla tada išbyra tiesiai. Tarpai tarp noragų šitų išsėjimo gaunasi apie 30 cm, 33,3 realiai taip kažkur. Ir keičiami ratukai. Šitie platesni yra skirti javams, kadangi prispausti reikia didesnį plotą. Tuomet keičiasi į javų. Kaip pats laukas atrodo, šiuo metu laukas atrodo šitaip. Daug masės, kviečių, varpučio, pikžolių prie to pačio. Po pravažiavimo dirva atrodo šitaip. Tai va, randame iš karto miežio sėklą. Tas tarpas lieka visiškai nejudintas. Dirbama yra tik tais viena juosta. Štai, slėkiokas. Čia tam ir miežiai yra padedami tokiu tarpu. Vienas nuo kito, paskui seka tarpas ir vėl vienas nuo kito. Štai taip veikia Amzuri technologija. Štai juostinio dirbimo. Taip pat yra pasėtas ir pas mums rapsas. Rapsą parodysiu kitą kartą. Šiuo metu nėra galimybės. Tai tiek, ačiū, kad žiūrit. Prenumeruokit. Klauskit vėl, kas įdomu. Tikrai būtinai padarysiu. Reportažų dar iš savo ūkio, iš kitų ūkių. Čiau ir iki.